Sveiki, mėly abiturientai. Šiame filmuke Vilniaus licėjaus mokytoja ekspertė Vida Lisauskienė pasidalins patarimais ir gudrybėmis, kaip pasirinkti brandos egzamino rašinio temą ir jai tinkančius autorius. Gero žiūrėjimo. Kaip pasiruošti egzaminui, kai iki jo lieka tikrai nedaug laiko? Kaip ruošiantis egzaminui pasirinkti autorius? Mums padės bendrųjų literatūros temų apžvalga. Pabandysime išskirti daugiausia temų aprėpiančius autorius. Palyginsime bendrąsias kūrinių ir egzamino užduočių temas. Temų aprėptis nėra labai didelė. Bendrosios temos aprėpia žmogaus santykių su pasauliu ir žmogaus dvasinio pasaulio gelmes, jo jausmus, protą, valią, prigimtį. Iš esmės tai visi kūriniai vaizduoja žmogaus ar paveikėjo santykių su pasauliu, kuriame jis gyvena ir veikia, kuriam jis pats daro įtaką. Pažiūrėkime į lentelę. Galime išskirti 4 pagrindinės temas. Žmogaus santykių su bendruomenė, žmogaus santykis su šeima, žmogaus santykis su gamta ir žmogaus santykis su kultūra. Literatūros kūriniai vaizduoja kintantį žmogaus santykį su gamta, vieta ir visuomenė. Veikėjai gyvena ir veikia kultūrinėje aplinkoje. Ir patys kuria aplinką, patys kuria kultūrą. Sustabdykime vaizdą ir apžiūrėkime autorius, vaizduojančius žmogaus santykį su pasauliu. Skirtingomis spalvomis pažymėti daugiausia temų tinkami autoriai. Tokie autoriai būtų Maironis, Vincas Mykolaitis Putinas, Henrikas Radauskas ir Antanas Škėma. Vadinasi, juos ir verta labiausiai kartoti prieš egzaminą. Žinoma, galima rasti ir daugiau autorių, jeigu jums patinka Domas Mickevičius, jeigu patinka Donelaitis, patinka Baranauskas, patinka Jurgis Savickis, rinkitės ir šituos autorius. Mergaitėm paprastai patinka Šatrijos ragana, taigi jos gali ir Šatrijos raganą rinktis. Dabar aptarkime bendrųjų temų ir egzamino užduočių sąsajas. Bendrosios temos parodo autorius tinkamus bendrajai temai ir jos vaizdavimui atskleisti. Jų gali būti gerokai daugiau nei nurodyta. Apžiūrėję egzaminų temas, o jas visada verta apsižiūrėti, ankstesniųjų metų temas, įsivertinkite, kokius autorius egzamino temai atskleisti rinktumėtės jūs. Aš pabandysiu palyginti kelias bendrąsias temas ir egzaminų užduotis. Pirmoji tema būtų žmogus ir gamta. Bendrajai temai, gamtos temai yra numatyta arba galima priskirti labai daug autorių. Ir Kristijoną Donelaitį, Antaną Baranauską, ir Adomą Mickevičių, ir Maironį, ir Salomėją Nėrį, ir Vincą Mykolaitį Putiną, ir Henriką Radauską, ir Antaną Škėmą, ir žinoma kitus autorius. Egzamino užduotis gerokai siauresnė. Ji prašo atsakyti į klausimą, kas žmogui teikia ramybę. Tai 17 metų užduotis. Čia nurodyti buvo 3 autoriai, iš kurių galima rinktis. Baranauskas, Juozas Tumas Vaižgantas, Jonas Aistis. Bet aišku, jūs galite rinktis ir Vincą Mykolaitį Putiną, ir Maironį, ir Radauską, ir net Škėmą. Kita tema būtų tėvynės vaizdinys. Lietuvos tema literatūroje yra tikrai dažna. Ją galima rasti visų autorių kūryboje kaip pagrindinę temą. Egzamino užduotys prašo siauresnio temos vertinimo ir tos temos atskleidimo. Štai 14 metų užduotis tėvynės vaizdinys romantinėje Lietuvos literatūroje. Autoriai Adomas Mickevičius, Baranauskas ir Maironis. Taigi, jeigu jūs pasirinkote Maironį, tai tikrai jis tinka atskleisti tėvynės vaizdinį romantinėje Lietuvos literatūroje. Tiks ir
Vincas Mykolaitis Putinas, bet su tam tikromis išlygomis. Jis jau simbolizmo atstovas. Taigi čia jau reikės parodyti, kaip tas romantinis tėvinės vaizdinys išvirsta jau visai į kitokius dalykus, į asmeninę dramą. Taigi geriau Putino jau nebesirinkite, nors jį gerai mokate. Kita tema buvo dvaras lietuvių literatūroje. 16 metų tema. Kristijonas Donelaitis, Šatrijos ragana, Vincas Mykolaitis Putinas. Vilnius lietuvių literatūroje. Ir vėl tinka Maironis. Taigi, kaip matot, tik tai prie dvaro Maironis netiko, nors ir tai eilėraštyje viename randame, kaip puikūs tavo dvarai. Taip. Taigi, žodžiu, bet tai jau tikrai nebuvo pagrindinė tema. Taigi, rinkitės tuos autorius, kurie jums patinka, kuriuos geriausiai mokate ir kuriuose būtent šita tema, siauresnė egzamino tema, yra esminė tema. Galima kalbėti ir apie kūrybos ir kūrėjo temą literatūroje. Na, ji gali skilti į meno temą literatūroje ir į paties kūrėjo temą literatūroje. Taigi, kaip keičiasi inteligento vaidmuo visuomenėje, jau teks parodyti slinktį. Ir čia tikrai tiks ir Vincas Kudirka, ir Juozas Aputis, ir Jurgis Kunčinas, ir žinoma, tiks ir Maironis. Ar menas gali paveikti tikrovę 2020 metų temą? Nurodyti Maironis Vincas Mykolaitis Putinas. Abu jie puikiai tinka šitai temai. Taigi bendroji tema visada yra platesnė ir autorių prie jos rasite gerokai daugiau. O žodelis ir kiti reiškia, kad jūs galite papildyti ir savais mėgstamais ir gerai žinomais autoriais. Žmogaus santykis su kitu apriepia ir šeimą, ir bendruomenę, ir net tautą. Taigi autorių nuo Radvano iki Ivaškevičiaus rasime daug. Ir tas santykis vaizduojamas labai įvairiai. Nuo rimto, herojiško veikėjo paveikslo kūrimo iki ironiško požiūrio į idealizmą Mariaus Ivaškevičiaus Madagaskare. Egzamino užduotys dar siauresnės. Štai motinos paveikslas literatūroje 19 metų tema. Šatrijos ragana Jurgis Savickis. Aišku, kad patys autoriai siūlomi jums jau rodo, kad temos vaizdavimas bus labai kontrastingas. Nuo motinos idealizuojamo paveikslo bus pereinama prie ironiško motinos jau gyvenančios ir besirūpinančios savimi paveikslo. Susvetimėjimo problema literatūroje 18 metų tema irgi gana siaura tema. Čia jau tinka ir Jurgis Kunčinas, ir Antanas Škėma, bet žinoma, jūs galite rinktis ir kitus autorius, kad ir Vincą Mykolaitį Putiną, jeigu jį gerai mokate. Kartų santykiai literatūroje 20 metų tema. Jonas Biliūnas, Juozas Aputis. Taigi daug kartų jau turbūt skambėjo Juozo Apučio pavardė. Jis tikrai aprėpia be galo daug temų. Jo kūryboje yra matyti sąsajos su ankstesnių autorių kūryba. Taip, daugiausia apie žmogaus santykį su pasauliu rašė 19 amžiaus ir 20 amžiaus rašytojai. Dėl istorinių ir kultūrinių priežasčių, kūrėjai jautėsi įsipareigoję savo valstybei, tautai, bendruomeniai. Savo kūriniais jie kvietė tautą veikti, kritikavo visuomenės ydas. O egzamino užduotys gerokai siauresnės, jos kviečia apmastyti jau siauriau temą inteligentų įsipareigomus, dvaro, šeimos vaidmenių kultūroje, žmogaus santykių su vieta, meno poveikį telkiant tautą. Kita temų grupė būtų apie žmogaus egzistenciją, gana dramatišką egzistenciją. Žmogaus egzistencijos bendroji tematika ir problematika literatūroje, taip galėtų vadinti šita temų grupė. Čia vaizduojama jau žmogaus santykis su laiku, žmogaus likimas, žmogaus troškimai pažinti, pažinimo tema ir žinoma noras įprasminti savo gyvenimą, taigi veikla. Individuo egzistencinius klausimus poetinė kalba išsakė geriausiai turbūt 20 amžiaus pradžios tautinio atgimimo poetas Maironis. Būtent jis sukūrė poetinę kalbą žmogaus jausmams ir mintims išreikšti. Lyrinio subjektas masto apie savo ir kitų likimą, santykių su laiku, savo ribotumą. Jis pirmas parodė, kad žmogaus širdis plaka kitų ritmų nei gamta, pavyzdžiui, eilėraštyje Užmigo žemė.
Eilėraščių žmogus skaudžiai išgyvena savo ribotumo suvokimą, eilėraštis nuo Birutės kalno. Laikinumo suvokimas verčia abejoti net kūrybos gale, išnyksiu kaip dūmas neblaškomas vėjo. Teigia lyrinio subjektas. Lyrinis subjektas trokšta amžinybės, kaip ir visi žmonės, ir suvokia savo darbų laikinumą. Artėjantis gyvenimo saulėlydis padėjo pažvelgti į žmogų iš amžinybės perspektyvos, vakaro mintys, ir davė pradžią filosofiniai lyrikai. Taigi Maironio tradicija tęsia Putinas. Dabar sustabdykite vaizdą ir apžiūrėkite autorius vaizduojančius žmogaus egzistencinės temas ir problemas. Vėl skirtingomis spalvomis pažymėti daugiausia temų aprėpiantys autoriai. Taigi Maironis čia lieka, kaip ir pirmoje temų grupėje. Prisideda Henrikas Radauskas, Vincas Mykolaitis Putinas, nors jis ir ten buvo, Antanas Škėma, Juozas Aputis, na ir žinoma Mėneris, kiti autoriai, kurie jums gali patikti. Tiesiog žiūrėkite, įsirinkite ir pasižymėkite, pasikartokite ir pagalvokite, ką jie rašė apie laiką, likimą, pažinimą, gyvenimo prasmę, žmogaus prieštaringumą literatūroje. Būtent šituos klausimus apmastyti ir šitas temas kviečia ir gyvenimo prasmės ieškojimo bendroji tema ir egzamino užduotis, kuri gali skambėti iš pirmo žvilgsnio nelabai taip artimai šitai bendrai temai. Ar klaidos, pavyzdžiui, padeda tobulėti? 19 metų tema. Ir autoriai Jonas Biliūnas, Marius Katiliškis. Taigi, vis tiek šita tema įeina į tą didžiąją gyvenimo prasmės temą, nes būtent klaida žmogus daro, ieškodamas dažniausia to, kas jam atrodo gyvenime prasminga. Pernai metų, 19 metų užduotis kelionės prasmės literatūroje. Adomas Mickevičius, Juozas Aputis. Ir čia jau kelionės prasmės literatūroje gali būti aptariama tema remiantis ir Putino kūryba, nes jis savo simbolistinėje lyrikoje kalba būtent apie dvasinę žmogaus kelionę ir jo norą pažinti save, pažinti pasaulį ir pasijusti kaip herojų. Žmogaus dvilypės prigimties vaizdavimas. Bendroji tema – žmogaus prieštaringumas literatūroje. Nuo Šekspyro laikų randam, Gėtė išplėtojo šitą temą, Fauste, Maironis, Krėvės, Ruoga. Ir tema egzamino – gaivališka prigimtis lietuvių literatūroje. Nurodyti autoriai Juozas Tumas Vaižgantas, Marius Katiliškis, Sigitas Geda. Na, jeigu patinka Marius Katiliškis, tai tikrai jis čia šitai temai tinkamas. O jeigu ne, tai gal ir Jurgis Savickis tiktų. Nes kovoje jis taip pat rašo apie tą gaivališką prigimtį, kurios nepavyksta net motinai suvaldyti, pamačius karčiamoje sūnų. Taigi moderniosios literatūros kūrėjams tikrai rūpėjo dvasinis žmogaus pasaulis. Būtent vidinis žmogaus pasaulis tampa veiksmo ir vyksmo erdve. Vaizduojamo žmogaus vidinių konfliktų priežastys, asmeninės laimės siekiai ir kliūtys. O egzaminų užduotis ir kviečia apmastyti klaidas, gyvenimo prasme, žmogaus dvilypumą ir jį ištinkančias asmenės dramas. Patarimas. Atsiminkite, kad egzaminų temų formuluotės visada yra siauresnės už bendrasias kūrinių temas. Temai atskleisti tikrai tinka daugiau autorių, nei užduotyje nurodyti du autoriai. Bet šie du nurodyti tai jau tikrai tiks temai atskleisti, jeigu abejojate dėl kitų. Svarbu atsirinkti tuos autorius ir kūrinius, kuriuose duotoji tema yra esminė kūrinio tema. Svarbu atsiminti ruošiantis. Visi autoriai rašo tomis pačiomis temomis, skiriasi temų ir problemų vaizdavimas. Ruošdamiesi egzaminui, ieškokite temų vaizdavimo panašumo ir skirtumų. Žinokite, kad temos vaizdavimo skirtumus lemia autoriaus tikslai, pasaulėžiūra, žanrinės kūrinių ypatybės, autoriaus vartojama kalba.